Tai ką, labą vakarą, sveiki atvykę ir norėčiau Jūs pasveikinti antrame portfolio peržiūrų susitikime ir jį pasikvietėm Simą Lin. Sveikas. Labas. Labas. Smagu, kad prisijungiai prie mūsų šitos iniciatyvos ir norėtume truputį daugiau sužinoti apie tave, apie tavo kūrybą. Tai gal aš pradžioje norėčiau daugiau sužinoti, kur pats gimėjai, kur augai. Gerai, mielai, gimiau Vilniuje, visai netoli šitos vietos. Tiksliau, augau ten gimiau, tai dabar pagalvojau, kad toliau šiek tiek ten, kur didžioji dalis vilniečių, kažkur centre, šalia tilto gatvės. O augau Naujininkuose, stoties rajone, visoje šitoje nuostabioje periferijoje. Labai stipriai mane sodriai formavo, labai dažnai ir tas dabar įtakoja kūrybą. O pats dar lankaisi tenais, ar yra kažkokių... Taip, mano tėvai ten gyveno, taip, aš ten labai dažnai būnu, jo. Matau transformaciją to rajono, evoliuciją. Tai tada, o kaip fotografija atsirado tavo kelyje? Nes aš kiek randu internete, tai kažkur tik tai nuo 2013, ar jos jau buvo ir anksčiau? Ne, buvo kur kas seniau. Atsirado labai organiškai, reikia padėkoti mano draugui Vytui tokiam, su kuriuo mokėmės vienoje mokykloje, jis buvo metais vyresnis. Ir jisai buvo tuo metu, kai aš pradėjau klimti, jau stipriai įklimpęs. Jisai buvo stipriai įklimpęs į analoginę fotografiją, nes buvo gavęs iš senelio dovanų kažkokią progą Zenitą, klasikinę istoriją mūsų kraštų. Jo, ir kažkaip ir man duodavo pačiupinėtą Zenitą, ir pas mane labai greitai atsirado tas Zenitas. Finale mes pabaigėm tuo, kad turėjom savo laboratoriją pas jį Rusiją senamiesčio, apipelyjusiam, kažkaip pankų ten skinhedų irštvoj visiškai. Žinu, nusipūdėm visas rankas ir iškaluose, ir fiksažė, ir here we are. Tai... Tokia pradžia. Jo, tai čia... tai čia yra pradžia, okei, okay, tai čia yra pradžia, o toliau, jo, tai čia buvo 2000 kokie 7 metai. O sakykim, tada pats sakykim, ieškiklis į ką atsisukdavo pradžioj? Į viską, absoliučiai, mes tiesiog eidavom fotkint, varom fotkint, ką tai reiškia, niekas nežinojo turbūt, bet susirenki viską, ką turi, visas juostas. Iš santaupų susipirktas, susirenki visus metalinius fotikus ir varydom tiesiog į gatves. Tai viskas iš eilės, absoliučiai jokio nebuvo, jokių koncepcijų, jokių krypčių, tiesiog pliauškini viską iš eilės, naktim vakarais ryškinės, įspaudi. Tai va, tai čia pati pradžia, o po to jo, viskas rutuliojosi. 2007 metais, jeigu aš pradėjau, tai čia buvo mano kokia 9 klasė, iki 12 klasės mes taip ir mirkinom tas rankas ir iškaluose ir fiksažuose. Tada pasirinkimo metas atėjo, kaip ir visiems, baigiant mokyklą. Ir aš pagalvojau, aišku, stipriai įtakotas aplinkos, kad nu, čia mirkydamas tas rankas toj chemijai turbūt ne per daugiausiai pasieksi. Relatyviai skamba, aišku, bet jo. Ir išstojau studijuoti socialinių mokslų, visiškai nesusijusių su menais. Ilgai ten neužtrukau, ten užtrukau porą metų, pusantrų tiksliau, jeigu visiškai tiksliai, ir po pusantrų metų tiesiog išėjau į gatvę, susiradau samdomą darbą, visiškai elementarų, paprastą, stabilias pajamas. Ir tada į mano gyvenimą labai organiškai vėl sugrįžo fotografija, nes aš supratau, kad aš visiškai dabar be krypties. Jeigu mokykloje iki 12 klasės kryptis buvo fotografija, po 12 klasės ten kažkokios verslo idėjos ale studijų, sukeltos, sudirgintos. Tai tada aš neturėjau nieko ir aš tiesiog laisvalaikiu pradėjau vėl fotografuoti ir labai greitai pradėjo viskas rutuliotis, atsirado jau kažkokios aiškesnės kryptis, kas man įdomu, ką aš stebiu, ką aš fotografuoju. Tai mes savo renginio aprašyme tave apibūdinome kaip urbanistinį fotografą, nes iš tų projektų, kuriuos apžiūrėsime detaliau, Jie visi daugmaž kažkaip tai, kaip skėtis apima tą sakykim, terminą. Ar pats laikytumėj save iš va, tokios perspektyvos urbanistinių fotografų? Aš manau, kad šis reikėtų atsisakyti laikymų. Ta prasme, tai labai stipriai suvaržo tiek kurie, tiek žiūrovą. Gal net labiau žiūrovą, sakyčiau, nei kurėja, nes kurėjas čia viskas priklauso nuo jo. Tu gali jį vadinti ir mados fotografų, jeigu nori, kai
kai jis į statelėse žmonės fotkina, žinai. Jo. Tai va, bet žiūrovą tada kažkaip labai nuteikia, kad nu, aš einu į urbanistinę parodą kažkokią, gal aš ten pamatysiu visai ką kitą ir tada mano kažkaip pasąmoniai tie dalykai konfrontuos. Taip. Tai prasme, gal aš ten matau visai ne urbanistiką, ten kaip tik kaimas man šviečia kažkodėl, tai ar dar kažkokie priešingi dalykai. Tai čia toksai... Tai aš nelaikau savęs tikrai kažkokiu ten urbanizmo atstovu ar labai urbanizmo įkvėptų, žinai, fotografų. Kad to yra daug, taip aš sutinku, bet tai yra visiškai natūralu ir manau, kad artimo ateityje ir tai etiketė jau man visiškai nelips, nes turiu minčių projektam, kurie nieko bendro neturės urbanizmu. Mm. Tai manyčiau, kad tiesiog čia yra toksai gal savaiminis dalykas nutikęs, bet jisai išgaruos. Smagu. Tai gal tada ir pajudėsim link tavo projektų, pradėsime nuo pirmojo, kuris vadinasi Binde, o... Naudoji lietuvišką vertinį, ar tik tai... Ne, ne, net nesusimašiau niekad iš tikrųjų. Ne, ne. Ok. Tai stebint šio projekto darbus, dėmesį sustabdo itin pažįstamos vietos, bet ne visada gali pasakyti, kur jos tiksliai yra. Atsiradęs raudono šviesos blyksnis staiga pakreipia sąmoningą vietos analizę į vidinę jausminą savistabą. Viename iš interviu esi paminėjęs, kad ryški šviesa atspindi vidinę sąmonės būseną, kuri lydėjo visiškai vienam klajojant po miestą. Gal galėtum keliais žodžiais nupasakoti tą vidinę jauseną, kokia jin yra? Sunkiai nupasakojama. Aš svarstau pradėti rengti ekskursijas tom į tas vietas ir vat tuo duotuoju paros metu iš tikrųjų. Mhm. Tik tai gaila, kad tu visų aplinkybių nesugražinsim. Tai jausena iš tikrųjų labai didelis BPM'as širdies, ritmas, permušimai, didelis adrenalinas elementariai. Žiūrėjau, visa tai buvo fotografuota naktim, kažkur beldžiasi važinėjai po visišką periferiją. Čia dabar aš seniai pats mačiau iš tikrųjų tas nuotraukas, prisipažinsiu, čia labai diletantiškai turbūt skamba, bet čia pirma nuotrauka, tai taip daryta yra mieste, o visa kita, jeigu aš gerai atsimenu, yra visiška periferija, kad ir miesto, bet periferija, dabar esmė, ten sveiko proto žmonės naktį neina. Jo. Tai va, tai jau sena tokia ir buvo iš tikrųjų, visokie šunis palaidi, ta prasme, neaišku, žmonės ten einantis prie tavęs naktį klausinės kažkokių nesenų, tai buvo labai sodru, labai sodru. Tai lygiai taip pat kaip ta šviesa, užtat yra prašyme ir visoje koncepcijoje yra tas sugretinimas, kad tai ne tik tai yra raiškos priemonė ta šviesa, bet jinai ir yra išraiška to, ką aš jaučiau. Taip. Tada gal pratesant apie pačią tą raudoną šviesą, gal aš dar truputį žiūrovam parodysiu daugiau darbų, kad jie galėtų peržvelgti patį greitai projektą, po to aš vėl sugrįšiu ir vėl palengva. Tai, sakykime, nematant raudono šviesos šaltinio, bet pakankamų dėmesio dominavimų kadre, ar buvo siekima sustiprinti lyg ir vizualiai atpažįstamos vietos keistumo, transcendentalumo jausmą? Na, lyg Twin Peaks'e. Sustiprinti nežinau, kaip yra aiškios tokios kažkokios vizijos neturėjau. Čia viskas irgi labai labai organiškai vyko. Viskas gimė iš vizualo. Kaip ir visi mano projektai, visos serijos, aš visų pirma pamatau kažkokį dalyką. Nebūna taip, kad aš sėdėčiau, perskaityčiau knygą, pamatyčiau filmą ir kažkokie egzistenciniai, filosofiniai klausimai užkluptų ir aš tada kažkaip sugalvočiau, kaip vizualiai tą perteikti, ten analizuoti ir taip toliau panašiai. Nieko panašaus, absoliučiai. Tiesiog puikiai atsimenu 2016 ar 2017 metų vieną gūdų žiemos vakarą, kai neturėjau ką veikti, susirinkau visą techniką, prisidėjau spalvotų filtrų blykstį ir išėjau tiesiog. Mes tuo metu su draugė gyvenom čia visai šalia stoties. Ir kažkur link Naujininko aš tiesiog išėjau per pusnis, buvo daug sniego, taip toliau panašiai. Aš padariau pirmus kadrus su tais spalvotais filtrais, būtent su raudona šviesa ir geretu šiau nuotrauką supratau, kad čia kažkas yra. Ta prasme, kažkas yra ne vien tam vaizde, bet ir visoje emocijoje. Ir tada jau pradėjo kažkokie klausimai kilti, ką ta šviesa gali simbolizuoti toj fotografijoje. Gal jinai turi ne tik tai vizualią kažkokią paskirtį, gali turėti. Tai kažkokios iš karto tokios aiškios vizijos tų erdvių ten tą tokį mistiškumą perteikti nebuvo. Tai buvo labiau idėja palikti atspaudą, tiesiog savo žymę
vizualią ir tuo pačiu tą jausenos žymę. Vat minėjai, kada vaikštinėjai to miesto paribiais, netgi ir tamsių paros metu tenka sutikti įvairių žmonių. Ar buvo kokių nutikimų? Jų visą laiką būna, bet kažkokių tokių, žinai, kad galima būtų antraštę dabar iš šito padaryti clickbaitinę, tai nežinau, neatsimenu, bet visos tos nuotraukos, šitą seriją sudaro tik 6 nuotraukos, bet jos labai sunkiai visos gimė, labai sunkiai ypatingai. Dabar šiandien buvo lokacijų, kur aš važiavau po, aš nežinau, 6-7 kartus ir niekaip negaudavau to rezultato, kurio noriu, tai vat pavyzdžiui, šitą nuotrauką čia yra Panerių geležinkelio tunelis, beje, įspūdinga labai vieta. Fotografuota yra kovo, jeigu neklystų, mėnesį, kuomet ten yra didžiausia koncentracija šikšnosparnių. Čia yra viena didžiausių Lietuvoje esančių šikšnosparnių buveinių. Ir šiaip jau tai, ką dabar mes čia rodom, tai yra nelegalu ir mane gali nuteisti po šito vakaro, nes aš tuo metu negalėjau tenai įeiti ir jų trikdyti, nes taip, jie žiemoja. Jie tenai žiemoja. Taip, iki balandžio kažkintos dienos yra tiksliai reglamentuoti, iki kurios ten negalima eiti ir jeigu tu eini, baudas taip turpšiai. Taip pat, tai įsivaizduok. Tai visiška naktis, absoliučiai tas dangus čia taip išsišvietęs gražiai violetinis, tai visiškai natūralus buvo tokia vaiski naktis, bet nors durpirštų jakė absoliučiai. Mes pirmą kartą aš važiavau vienas, po to dar turėjau asistentę. Tai va, įsivaizduok, viduj 100 000 šikšnosparnių. Aš turiu nesveiką fobiją šikšnosparniams ir tu turi eiti į tunelį pakankamai giliai, nežinau, 100 metrų gal kokį mes ten jam net. Nu, čia gal taip ir neatrodo, kad aš taip giliai sušviesta. Tai va, tai čia irgi sodru. Kitoj vietoj, vėlgi, ten yra lietaus nuotekų kolektorius, pavyzdžiui, kur nu, irgi visiška mistika. Taip, čia yra lietaus nuotekų kolektorius, čia yra didžiausias baseinas, į kurį pavasarį plūsta iš viso Vilniaus vandenis. Čia važiavau visus kartus vienas, absoliučiai. Tai va, sulindau į tą tunelį su technika, prisitačiau blikščio, absoliučiai blikščio vidurį, nu, ne vidurį nakties, čia buvo arti, tarkim, vidurnakčio. Įsivaizduok. Žmonės ten vedžiojo šunis, labai populiari Pilaitėje šunų vedžiojimo vieta. Ir blyksi tos raudonas blykstės, išlenda iš to tunelio, sustoja banda žmonių absoliučiai, baisiausiai išsigandusiom akim, išpustom. Sako, mes galvojom, čia sprogdina kažkas ar kažką, aš tiksliai neatsimu, vienžiu, jie buvo baisiausiai išsigandę, bet labai kažkaip elementariai suprato, paaiškinau, kad tiesiog fotografuoju, tai va, tai tokių visokių būna dažnai. O kodėl būtent buvo pasirinkta miesto paribių vietos? Ką jos simbolizuoja? Ar tau, ar norėjai jas įteikti kažkokį tai simbolį gal? Ne, jokio simbolio aš nenorėjau įteikti. Man tiesiog buvo įdomu, aš į centrą niekada neinu fotografuoti. Tiesiog aš nematau, ką aš ten galėčiau fotografuoti. Ir gal dėl to, kad viskas prasidėjo su to pirmu eksperimentu, kai aš išėjau tą žiemos vakarą, kažkur tai irgi ten į Naujininkų glūdumą, irgi buvo kažkokia tokia simbolinė, nors ir miesto centre periferija, tarkim, neužeitos žmonių vietos, pavadinkim taip. Ir tada atsirado tiesiog elementariai tęstinumas turbūt dėl to, bet kuo labiau aš į tą klimpau, kuo toliau važiuodavau į kažkokias tenais kažkokius užkampius, tuo supratau, kad tai yra sodriau įdomiau. Ir vis tą adrenalino patyrimo kartelę norėsiu kelt pačiam, nes tai virto kažkokiu netokiu potyriu, ne vien projektu. Tai vat užtat ir jisai dar ta raudona šviesa ir yra be to, kad vizualus, aš gal jau kartojuosi, tai ir tas jausenos toks bendras kompleksinis pėdsakas tose periferijos vietose, kuriuose įprastai žmonės nesilanko. Tai yra gal būdas jiem pasijausti dalinai pabuvojus ten. Ta šviesa yra toksai fizinis elementas, čia ir aprašyme. Jo, jungiamasis. Tai gal pajudėsim ir link žmonių. Mielai. Tai sekantis tavo projektas yra autobusų stotelės. Arba angliškai bus stops. Niekad neverčiu irgi, neįsivaizduoju kaip. Jo, šiame projekte mano akimis laikas sustoja. Jis sustoja dėl to, kad vyksta abipusis stebėjimas. Aš stebiu fotografiją, o į mane žiūri užfiksuotų žmonių akis. Aš stebiu personalijas, jų rūbus, veidų nuotaikas, aplinkos detalės. Laikas apie mane sustoja autobusų stotelėse. O juk juose mes patys sustojame, kad laikas linktų ir mes galėtume vėl judėti viešuoju transportu. Kaip gimė ši idėja?
Labai filosofiška įžanga, tikrai, ta prasme, su tuo, ką dabar pasakysiu, tai čia, wow, tikrai. Stovėjau prie šviesoforo raudono, man atrodo, aš tą rašau visur, jeigu kas nors klausia, stovėjau automobilyje prie raudono šviesoforo signalo, prie žaliojo tilto, turbūt viena iš labiausiai užimtų viešojo transporto stotelių Vilniuje. Pasižiūrėjau ją, kokie 50 žmonių stovi ir visi žiūri autobuso artėjimo kryptį, ta prasme, atvažiavimo ir kažkaip visiškai organiškai pagau, kodėl jūs tą darot. Ir tada tiesiog kažkoks filosofinis mąstymas įsijungia ir pirma asociacija buvo, kad nu, jie taip laukia to autobuso, kad nu, jie negali atitraukti akių nuo tos krypties ir kai jau tik tai horizonte jį pamatys, tai čia jau bus tas išsigelbėjimas. Iš ko išsigelbėjimas? Čia jau gali kiekvienas daryti savo išvadas, bet aš interpretavau kaip pabėgimą iš nepatogios situacijos. Nu, ta prasme, vis tiek, man atrodo, mūsų prigimtis yra intravertiška, kaip bebūtų daugelio. Ir būti didelėje grupėje su svetimais žmonėm nėra labai patogu. Tai va, apie tai yra tas projektas, kad aš juos priverčiau jausis nepatogiai ir visus žiūrėti į objektyvą. Ta prasme, tai man čia ir kyla klausimas, kaip jie visi viename kadre žiūri į objektyvą. Negaliu sakyti, nes čia lygiai taip pat, kaip su prieš tai buvusiu projektu, galiu irgi baudžiaką gauti. Ne, galiu iš tikrųjų. Anokia paslaptis čia, ta prasme, man atrodo labai akivaizdu, tai yra postprodukcija, absoliučiai. Kiekvienas žmogus žiūrėjo į objektyvą atskirai nuo grupės. Ir po to jie visi pasižiūrėjo kartu. Tai toks sukonstruotas laikas. Taip. Ja, tiesiog aš stovėjau nuo ryto iki vakaro vienoje stotelėje ir laukiu. Rimtai visą dieną? Ne visą dieną, truputėlį čia hiperbolizuoju, bet ilgiausia esu gal kokie 6 valandas stovėjęs vienoje stotelėje. Rimtai? Taip. Ne, čia jau neperdedu tikrai. Kokį pažįstamą sulaukiai? Taip, bet iš nugaros dažniausiai. Iš nugaros. Ir ateidavo, pasisveikindavo, klausdavo, ką veiki, papasakoju, sakau, eik pozuo dabar, man trūksta žmonių. Beje, lietuviai labai bijo to žiauriai. Žiauriai bijo, niekas nežinau. Ta prasme, užtat reikėjo 4-6 valandas vidutiniškai stovėti, kad va tuos 2, 4, 6, 8, 10 žmonių surinkti į vieną krūvą, nes visais įmanomais būdais. Va ten moteris labai puikiai iliustruoja visą tai pasislėpus pusiau už kolonos su nuo saulės akiniais. Jinai ir taip visaip norėjo pasižiūrėti ir tuo pačiu būti nematoma. Nepavyko. Tai gal dėl to vat, žmonėms ir kyla toksai nesaugumo jausmas, nes yra pakankamai didelė distancija, riba tarp tavęs ir kartais distancija būdavo keli žingsniai, kai kur gatvės yra peršokamos. Taip. Na, jeigu pažiūrėsime, sakykime, sekančias kitas nuotraukas, aš norėsiu sugrįžti dar prie ką tik rodytos, pratesti vieną mintį. Taipogi žiūrovam noriu parodyti daugiau nuotraukų. Jeigu prisimeni iš karto, kokią istoriją gali sustabdyti, nes smurtinės visos, negaliu pasakot dar komendanto valandą. Ne. Dar ne. Ok. Ar ilgai reikėdavo laukti to žvilgsnio? Nu, sakėjai 6 valandas, bet ta prasme, taip man kažkaip net nesitikė. Aš tikiu, man irgi nesitikė. Man irgi nesitikė, bet taip visiškai literaliai. O nebandėjai kažkaip? Ne, aš nenorėjau to. Aš kažkaip, ja, aš nenorėjau to, nes tada, man atrodo, projektas įgautų šiek tiek kitą prasme. Dabar aš stengiausi išlikti visiškai neutralioj pozicijoje. Aš nesislėpiau, nesimaskavau, nestovėjau už kampo kažkur. Bet aš norėjau, kad išliktų tas netikėtumo, kažkiek to tokio natūralumo, jeigu galima pavadinti, to, kad tas žvilgsnis būtų organiškas, toks, smalsumo kažkoks, nes turbūt žiūrėti į horizontą irgi yra tam tikras smalsumas, tai čia tiesiog kita kryptimi. Tai va, tai ne, iš pradžių aš turėjau idėjų, žinoma, visokių garsinių signalų, petardų, taip toliau panašiai, bet vėlgi analizuojant, beje, procesas viso pasiruošimo ir labiausiai galvoje pasiruošimo, tai buvo labai ilgas. Ir planavimo, organizavimo, ir fotografavimo, tiesiog labai kompleksiškas dalykas. O iš tų nuotraukų, kurios nugulė, sakykime, į dabartinę seką, aš tikiu, esi išbandęs ir dar kitų stotelių, kurios taip ir dar liko neatgulusios į... Taip, jų buvo daug, bet mano akim jų nereikia rodyti tiesiog. Aš labai daug kartų grįžinėjau vis. Ta prasme, šito projekto apimtis yra kur kas mažesnė, nei aš norėčiau, kad nei būtų. Jeigu aš jį pradėjau, kelintais Eugenijau, turiu užsirašęs ar nors. 2015 metais, tai
buvo tokia tragiška istorija, kad kai aš tik tai įsikvėpiau, pradėjau intensyviai dirbti dieną iš dienos, ties tai idėja, sudegė mano hardas, kuriame buvo visa medžiaga absoliučiai. Čia dabar 30% to, ką rodom, yra webo raiškos. Tai va, ir kažkaip labai tas stipriai demotyvavo ir aš bandžiau po to daug dešimčių kartų sugrįžti ir vieną kitą nufotografuodavau ir kažką padarydavau, bet tiesiog daugiau nieko nerodžiau. Čia yra vienintelė gal 2017 šitą nuotrauką, irgi sunkiai gimusi, bet laiko tarpas buvo didelis ir jo, ir tai yra finalinė, manau, jau selekcija. Aš atsakykim irgi tokį profesinį, nes aš tokių istorijų, kad dingsta nuotraukos, ten dega hardai, apsipila kompiuterį ir taip toliau. Kažkada tiek prisiklausęs, be studijuodamas, tai pradėjau klaudų naudotis, tai ačiū Dievui vis dar. Jo, nereikia iš vis konspiracinį butą su hardais užtabeliuotais įsigyti, čia baisus dalykas. Jo, dar grįžtant... Ar neatsirasdavo, kad žmonės prieitų ir paklaustų, nu, pokalbiai vykdavo taip, kokie nors, ta prasme, ateina iš kitos pusės, taip. Tai klausyk, ką čia? Tiesiai iš po objektyvo ateidavo, bet nebuvo labai kažkokių ten tokių sodrių tų istorijų, tai dažniausiai klausdavo elementariai kultūringai, kartais gestais visokiais pasidalindavo per atstumą, rankų gestais, pirštų kombinacijomis, nu, čia dažniausias atvejis. Buvo keli atvejai, kaip prie ir prašė, kad manęs niekur nebūtų, kad ir ką čia bedarai, dėl vienokių ar kitokių priežasčių, bet kažkokių, nežinau, smurto išpolių ar nieko panašaus nebuvo. O labai tikėjausi, iš tikrųjų, būtų buvę dar įdomiau. Po kurio laiko, pažiūrėjus į šiuos kadrus, mes kaip ir matysime konkretaus Vilniaus laikmečio miestiečių grupinį portretą. Ar matai šio projekto istorinę svarbą? Jo, čia demografija labai gerai atsispindi šitose stoteliuose ir čia yra labai liūdna iš tikrųjų, nes aš bandžiau nuo to bėgti labai stipriai, bet supratau, kad tai yra neįmanoma absoliučiai, nes jaunų veidų stotelėse šiaip, kiek aš susidūriau su tom stotelėm, negaliu čia generalizuoti visų tų dalykų, aišku, bet jų buvo labai mažai. Aš pradėkim nuo to, kad fotografavau visais įmanomais dienos metais, visais įmanomais laikais, absoliučiai tiek piko metu, taip toliau. Kadangi spūstys dengė stoteles, vėl reikėjo planuoti, galvoti, kad būtų stotelės užimtos, bet neuždengtos ir taip toliau panašiai. Vienu žodžiu, tai reiškia, kad aš nepasirinkau ten, tarkim, vidurdienio, kai visi sėdi biurose ar studijuoja, sėdi auditorijose ir dėl to nėra jaunų veidų stotelėse. Tai čia yra iš įvairių paros metų ir manau, kad jo, ką atspindi, tai tikrai demografija atspindi. Demografijos situacija. Kaip minėjau, norėjau sugrįžti vėl prie šito kadro. Jame vienintelėme matom, kad yra porelė, kuri bučiuojasi, ar ne? Ir, sakykime, nevyksta paprastas laukimas ir nevyksta kontaktas. O jie, kaip sakant, vėlgi iškeliavę į savo pasaulį. Ir įdomu, kodėl vat, pasirinkai juos palikti. Labai sunkus klausimas, žinok, tikrai. Čia, nugi turi kiekvienas projektas turėti klikbeitinį kažkokį tai dalykėlį. Nu, taigi reikia kažką tai dėti į title photo. Tai, o jeigu rimtai... Man pasirodė žabu, tiesiog žabu, absoliučiai. Nebuvo daugiau jokių momentų, kurie trigerintų norą palikti. Ta prasme, kad žmogus kažką darytų priešingai, nei žiūrėtų į objektyvą ir aš norėčiau tą daryti, palikti, ta prasme, kadre. O čia buvo kažkaip labai žiūrį spontaniška, beje, iš jų pusės buvo ir, nežinau, vėlgi, labai organiškai, nežinok, nesusimašiau, tiesiog manau, kad buvo geras sprendimas. Tu pilnai pritariu. Ok, siūlau judėti prie sekančio projekto, kurį esi pavadinęs Local City. Šį nedidelį projektą pirmiausia norėčiau greitai parodyti visiems ir tada pabandyti detaliau aptarti. Ištakas, pačią pradžią, patikslinsiu. Projektas dar tik tai vyksta. Ok. Aš matai... Net nevyksta, o tik tai pradedamas, galima sakyti. Labai, labai susižavėjau tais keturiais kadrais, kuriuos pateikiai. Ir man jis pasirodė įdomus savo iliškumo konstrukcija.
Pirmame ir paskutinėme kadre mes matome dominuojantį betoną, antroje, trečioje nuotraukoje matome dominuojančią gamtą. Visose kadruose apjungiantis langelių elementas. Na, matom čia, sakykime. Mm-hmm. Vienur ar kitur. Tave, Eugenijau, vienareikšmiškai reikės samdyti kuratorium, nes aš šitų dalykų nematau, bet jeigu tu išvelgi, manau, kad jie gali tik tai teigiamą efektą turėti. Ir nuo spalvingo pavakario iki sugriuvusių parečių. Pavakarys, bet jo, sutinku, kad gali atrodyti kaip parečiai. Ai, čia, taip, jo. Jo, čia parečiai visiškai. Mhm. Kaip tau skamba tas mano nuotraukų skaitimas toksai? Labai geras, vienareikšmiškai. Tikiuosi, finansiškai susitarsim, nes visa kita mane jau tenkina. Clickbaitais. Jo. Tai gerai, jeigu sakai, kad tas projektas dar tik tai kūrėmas, tai norėtųsi tada daugiau iškirsti. Aš čia, sakykim, pabandžiau savo interpretacijom paanalizuoti tas keturias nuotraukas. Ir pasidalinti savo matymu, tai va įdomu, tada daugiau išgirsti iš tavęs. Ok, tai apie langelius kaip yra iš tikrųjų. Aha. Tai langelių neieškau, bet betono taip. Ir vėlgi, projektas gimė iš tos pačios vizualios išraiškos, ta prasme, iš pamatymo. Visą gyvenimą, kiek to gyvenimo yra ir būta, važinėjau į kaimą keliu Vilnius Druskininkai pas senelius, į Alytaus rajoną. Ir už Paluknio, kuris yra apie 30 km nutolęs nuo Vilniaus, yra nuostabus kaimas Madžiūnai, kuris matyt buvęs didelis kolūkio centras kadaise. Mm. Ir ten visai šalia plento, čia šitose nuotraukose nėra tos lokacijos. Mm. Visai šalia plento stovi du didžiuliai mūriniai daugiabučiai namai. Tai prasme, in the middle of nowhere visiškai absoliučiai. Tai aštuombučiai tokie. Taip, vienas keturių aukštų mažiausiai, o kitas taip, keturių. Gerai, jeigu kas nors važiuos ir aš klystu, tai apsidraudžiu, kad gali būti mažiausiai trijų. Kitas šiek tiek mažesnis, bet netame esmė. Esmė, kad tai yra toks utopinis visiškai vaizdas. Ir aš atsimenu, kad aš jį pirmą kartą pamačiau, būdamas visiškai mažas absoliučiai ir kažkaip vis niekad nepaleido. Ir aš kiek važiuodavau, visą laiką žiūrėdavau ir kildavo klausimas, kaip taip įmanoma. Kaip taip įmanoma, kad tu už Vilniaus esi 40 km, nieko panašaus į miestą nematėjau gerą pusvalandį ir šalia plento čia vat stūkso kažkieno gyvenimai mūruose. Mhm. Tai vat, ir čia buvo tai, kas sudirgino tą idėją ir aš praeitais metais pagalvojau, kad galima pabandyti paieškoti daugiau to miesto kaime Lietuvoje ir pradėjau keliauti. Ir kai pradėjau keliauti, su pirma pradėjau keliauti, aišku, pažįstamų pagalbą, kurių prašiau rekomendacijų vietų, nes visi mes kaimiečiai Lietuvoje. Taip. Anokia paslaptis. Ne. Ir visi žinom tokių vietų, daug kas žinojo tokių vietų, tai vat, pradėjau po jas važinėtis, tada labai padėjo Google Street View, su kuriuo jau nežinau, kiek 100 000 Lietuvoje kilometrų esu prisukęs. Ir keliauju iki šiol, jo, nuvažiuota daug tūkstančių kilometrų Lietuvoje, nemeluoju, irgi visiškai nesutirštinu, 3-4 tūkstančiai kilometrų Lietuvoje tikrai nuvažiuota, nuotraukas kol kas 4 viešos. Tai va, per šiuos metus planuoju pabaigti pilnai projektą, labai noriu, laukia gražus metas, graži vasara toks vėjas, tai tikiuosi, kad pavyks. Skamba, kai daug kilometrų bus susukta. Taip, užjaučiu savo automobilį. Automobilį visur ir keliauja. Taip, dėl labai elementarios priežasties, nes atstumai kai kurie yra dviračių neįveikiami tiesiog, kad ir kaip aš to norėčiau. O traukiniu vėlgi, vietos tokios labai, labai kompleksiškos, nu taip, automobilis, jo. Mhm. Tiesiog dėl patogumo elementariai. Nes iš tų tūkstančių kilometrų turbūt 70% yra tų, kur aš nuvažiavau, išlipau automobilio, pasisveikinau su čionykščiais gyventojais. Pasivaikščiau po jų ūkį ir net neišsitraukiau kameros, nes tiesiog vat, kažkas. O sakykime, tame projekte atsiras žmonės ar kaip? Dabar pasižadėti arba apsimeluoti. Ne, aš suprantu, bet to, žinai, tokia vientisumo norisi. Dabar, jeigu pasakysi, kad žmogus bus, tai po to pradėsi ir
Nesu apsisprendęs. Okay. Svarstau, bet matau ir taip tą projektą ir niekaip neapsisprendžiu, kuri pusė man primtinesnė, įdomesnė. Tai gerai, bus įdomu, tada dar luktelėsim ir... Beje, galiu pridėti, kad aš jau fotografau vieną portretą šitam projektui, aš jį turiu, bet lygiai taip pat dar neapsisprendžiu. Tai... Bet istorija, beje, nuostabi visiškai. Žmonės periferija yra nuostabus visiškai, absoliučiai. Ta prasme, labai... Labai svetingi, absoliučiai, ir labai geranoriškai visi sutinka, tai jeigu tik tai aš nuspręsiu, kad tų portretų reikia, tai manau, čia bus lengvo iš to projekto pusė. Tai sakykim, čia toks labai, sakykim, kaip kūrėjų pamaloninimas po tokių... Kaip žmogui, elementariai kaip žmogui. Ar ne, po tų, sakai, gestų visokių. Jo, patirtis visiškai priešingos, absoliučiai. Taip, bet papildančios viena kita. Bet kaip žmogui, elementariai, tiesiog labai labai malonu. Taip. Ok. Tada pajudėsim prie sekančio, kuris užvadintas Random Visual Sounds. Ši serija patraukė dėmesį savo vizualia kalba. Ne visada nuotraukos atrodo nuotraukomis, o labiau kaip fotokoliažai. Sukonstruota erdvė? Klausimas? Ne, konstrukcijos čia labai mažai ir dekonstrukcijos ir konstrukcijos čia labai mažai. Jeigu spalvinę postprodukciją galima vadinti konstrukcija, tada taip, bet melo, kiek atsimenu, čia nėra, turbūt, nežinau, ką dar rodys, Eugenijau, bet nei vienoj turbūt nuotraukai nebus melo. Tai tada gerai, pereinam, parodom ir auditorijai visas nuotraukas. Ir tada grįšim vėl iš naujo palengva perkeliausim. Ne, nėra melo. Tikrai nėra. Nei vienoj nuotraukoje, jo, viskas natūralu. Tai, žinai, man tada labai puikiai pavyko apsigauti, nes aš galvojau, kad šią konstruojamą estetiką, pavyksta geriau išreikšti mintį. Na, galvojau, vieną ar kitą elementą panaudojus. Na, pavyzdžiui, šitas namo galas, ar čia fasadas. Galas, taip. Jo. Na, jis man visiškai atrodo dangus kaip nerealus. Naktis, tiesiog naktis. Spalvų postprodukcija tik tiek, bet čia niekas neįklijuota. Visi langai buvo juodi, nes tas namas dar buvo negyvenamas. Ten matosi, man atrodo, statybininkų tvorelė vis dar, tvora, ta tokia tinklinė. Mhm. Labai įdomus beje faktas, kad šito namo printas, atspaudas kaba šitam name. Ta prasme, žmonės, kurių artimas kažkoks žmogus gyvena šitam name, pamatė šitą nuotrauką ir įsigijo printą ir jam padovanojo. Prašau. Jo, labai įdomi istorija. Tai va, bet ne, čia konstrukcijos nėra. O atsakant į tavo klausimą, ar tie, ta prasme, ta raiška, jeigu aš teisingai supratau, padeda perteikti kažkokią... Mintį, tai kaip aš matau pasaulį, tai ne, jis toks yra iš tikrųjų. Aš tik tai noriu, kad visi jį tai pamatytų. Ta prasme, čia nėra jokio melo absoliučiai, tai yra visiškai natūral. Taip, kaip aš matau pasaulio, bet taip aš matau kiekvieną dieną absoliučiai. Griežtom kadruotėm, tiesiom linijom, sistemomis skirtingų objektų. Pavyzdžiui, vat, kur tas sekanti jo nuoto, nes ne šita, o su tuo pačiu namu. Jo, su šitu namu, tai tarkim, aš tų medžių kaip medžių jau seniausiai nebegaliu matyti, aš juos matau kaip kažkokius, nu, ritmą, visiškai absoliučiai fotografinį, estetinį ritmą. Taip. Tai kai aš savyje tą atradau, tai ir pradėjo rastis šitos nuotraukos, ta prasme, šitoj serijoje. Čia yra visiškas dienoraštis, jisai neturi nei griežtos pradžios, nei pabaigos, jisai tęsis visą gyvenimą turbūt. Tai vat kalbant apie tą patį ritmą ir spalvą ir man žiūrint būtent šią seriją ir atkreipiant dėmesį prie pačio pavadinimo, kuriame panaudojai garso epitetą, prisiminiau Vasilijaus Kandinskio tokią citatą. Spalva yra klaviatūra, akis yra plaktukai, siela yra pianinas su daug stygų. Menininkas yra ranka, grojanti vieną ar kitą natą, kad sieloje sukeltų vibraciją. Su šia citata bandau kaip nors priartėti prie serijos pavadinimą. Gal galėtum praplėsti vaizdų ir su sąskambė? Labai čia artima, man atrodo, viskas toj citatoje teisybei. Ta prasme,
tokį teisybį, kokią aš čia įsivaizduoju tam pavadinime vėlgi, nes jis yra ganėtinai spontaniškas, jis yra gimęs iš pačios pirmos mano diletantiškai savo stalčių kurtos fotoserijos, kai jau nusprendžiau, kad verslo studijas ne man, kai vėl paėmiau fotoaparatą į rankas. Tai aš net neatsimenu, aš ten buvau pavadinęs kažkokias penkias nuotraukas, įkėlęs kažkurį Behance, kažkoje platformą ir The Sounds of Silence, man atrodo, buvau pavadinęs, labai turbūt nuvalkio, tai dažnai girdim tokią frazę. Ir kažkaip iš to išsivystė šitas pavadinimas, bet išsivystė dar ir dėl to, kad čia yra labai spontaniškos nuotraukos. 90% jų yra sukurta darant kažkokį tai konceptualų projektą, ta prasme viena iš tų, ką tu rodi, kur yra kažkokia aiški koncepcija. Tai važiuoju kažkokią lokaciją, pamatau kažką toje lokacijoje, kas man tiesiog suskamba. Tiesiog ne to žodžio prasme suskamba, ta prasme mane sudirgina. Nemėgstu to žodžio triggerina, anglicizmo, bet jo, jisai labai tinka šitoje vietoje, triggerina absoliučiai. Tai bet įsivaizduokit, čia yra Fabijoniškės, už nugaros yra vien daugiabučiai absoliučiai, čia perkunkėmis, man atrodo, tai vadinamas. O gal per gatvę perkunkėmis, nesvarbu. Tai va, ir aš čia klampoju, ieškojau kažkokių lokacijų kitam projektui ir čia erdvė gal neypatingai matosi, bet čia yra milžiniškas plynas laukas, stovi tas vienas daugiabutis, dabar už jo jau yra krūva kitų daugiabučių pristatyt, ir stovi šitas vienas apleistas automobilis. Ir mane trigerina, lyg trigerintų garsas kažkoks. Visai koncepcija pavadinimo, jeigu visiškai tiesiai šviesiai, yra tokia, kaip kai tu eini gatvėje ir kažkas papypsi automobilis, dažniausiai yra savaiminė reakcija atsisukti. Taip. Lygiai taip pat šitam projektą nutiko man absoliučiai, dabar esmė, aš pamačiau ir aš atsisukau, sukoncentravau dėmesį, tai buvo labai trumpoji laiko atkarpoj, užfiksavau viskas. Tai yra dienoraštis, atgulė, veršiu kitą lapą. Taip, bet taip. Jo, tai garsas ir vaizdas čia beveik kaip ir lietuviškas Čiurlionis truputį. 21 amžiaus. Okei, įdomu, ką Čiurlionis apie tai pagalvotų. O sakykime, tave patį kūryboje, kiek sakykime, ne fotografija įkūrė? Įkvėpė, atsiprašau. Įkvėpė. Jo. Labiausiai mane įkvėpė tiesiog buvimas ne namuose. Bet kur ne namuose, gyvenimas, Paulo Coelho, ta prasme, visiškai, nu, bet iš tikrųjų taip yra, aš šiandien galvojau, kad tu klausi šito dalyko, nes visi klausia, kurie visų absoliučiai, kasgi jūs įkvėpė. Tai jo, tiesiog, bet kas absoliučiai ir aš nesu didelis cinefilas, nesu labai didelis audiofilas, jeigu yra toks žodis. Melomanas, taip, melomanas. Tiesiog viskas gimsta iš vaizdo dažniausiai, gimsta koncepcija. Visų pirma, aš pamatau vaizdą, tada prasideda įkyrios mintis, filosofinės ir nebūtinai, ir tada jau viskas kažkaip rutuliojasi. O net nežinau, šiaip daug nuostabių dalykų įkvėpia ir iš meno pasaulio, grafiką gal labiausiai, sakyčiau. Gal grafiką, tarkim, šitose nuotraukose turbūt labiausiai tai yra sugretinami dalykai. Taip. Nes viskas taip griežta pakankamai, švaru, ar ne, ir bet neprisirišu. Tiesiog buvimas aplinkoj kažkokioj patirtyse. Tai gerai, tada dar taip toliau pafilosofuojant. Įkvėpimas įkvėpimu, bet vyksta ir kažkokie momentai, kad kažkas keičia tavo požiūrį. Ir vat, kaip mūsų pokalbio pradžioje kalbėjom apie tai, kad vienokį ar kitokį terminą naudoti ir jis gali būti pasirodyti trivialus, bet toliau galvojant apie gyvenimo pokyčius, na, pats sakai, kad toliau eisi ir su naujais. Galiu eiti. Jo, gali eiti. Kalbėkime teisinę kalbą. Galimai eisi. Galimai eisi kažkur kūrybiniai plotmėjai kitur. Ir vienas ar kitas terminas jau dabartiniai kūrybai arba praeitai kūrybai nebeatitiks. Tai man įdomu išgirsti apie tuos pokyčio triggerius. Lygiai taip pat gyvenimas. Ta prasme, visiškai, absoliučiai. Kai čia blogos patirtis kokios gal? Blogos ypatingai. Aha. Blogos ypatingai ir man atrodo visiems absoliučiai. Ta prasme, mes blogus dalykus linkę atsiminti kur kas ilgiau nei gerus. Bet vėlgi mano projektai nėra socialiniai kažkokie, kad aš čia galėčiau kažkaip pritemti, kad blogos patirtis peizažo fotografija labai stipriai įtakoja. Bet koks buvo klausimas?
Apskritai norėjau sužinoti apie, kas keičia tavo požiūrį. Kas keičia? Lygiai taip pat visi random dalykai absoliučiai. Ta prasme, pokytis yra kiekvienam žingsnį, gali būti kiekvienam žingsnį absoliučiai. Ir iš vis, fotografuojant vieną projektą, aš labai dažnai noriu trenkti jį ir pradėti kitą, nes kažkas jo eigoje man išaiškėja, arba aš, nežinau, sutinku kokį nors žmogų, kuris kažką susprogdina galvoju ir tada noris, tiesiog atrodo, kad tuo metu pasidaro nebeaktualu. Jo. Tai negaliu net tiksliai atsakyti, bet kas gali keisti absoliučiai, bet kokia patirtis, o kokios jos konkrečiai, visos absoliučiai. Žiūrėjau, tai priklauso, kaip tu tai pritaikysi. Kažkoks meno patyrimas gali inspiruoti gal tavo meną, kažkokia ten, tarkim, nežinau, artimųjų netektis ar kažkas gali, na, vėlgi, kažkaip visiškai kitaip takoti. Galvojant apie tavo kūrybą, vat, kurią peržvelgiam, jinai dauguma yra padaryta ne studijoje. Nu, atlikta ne studijoje. Dauguma, tai, ne? Dauguma. arba viskas. Mūsų pokalbėse arba apskritai portfolio peržiūrose nesifokusuoju į kažkokius techninius dalykus, neklausinėju, kokiam kamerom dirbi ar ką naudoji, nes man atrodo, tai nėra svarbiausia, nes kada yra mintis kažkokia, teisingai. Tai jinai gali ir su batu fotografuoti, jeigu taip nori. Taip. Tada man, sakykime, būtų toksai gal uždaromasis klausimas, kokie tavo būtų patarimai žmonėms, kurie va, dirba, gal sakykime, panašioj trajektorijoje, kūrybiniai trajektorijoje. Kuo daugiau dirbti? Labai elementaru, absoliučiai. Ta prasme, visom išgalėm absoliučiai, viską investuoti, absoliučiai visą kapitalą. Socialinį, materialų, dvasinį, idėjinį, absoliučiai visą. Jeigu jūs tikrai to norit, tai reikia žiūrį daug dirbti, aš labai dažnai to nedarau, tai užtat galiu jums patarti, nes žinau, kokios yra to pasiekmės, kai nedarai to. Man atrodo, kur kas paprasčiau yra patarti, kai tu kažko nepasieki, nei pasieki. Nors vėlgi, gal relativu, bet mano patirtis yra tokia. Ta prasme, aš per šitą prizmę, kai užtingiu, žinau, kas galėtų būti vietoj to, tai aš jums labai patariu netingėti, tiesiog labai daug dirbti ir man atrodo, viskas ateis savaime. Super, tai ta optimistinė gaida čia ir užbaigsi mūsų antrą susitikimą portfolio, tai ačiū dar kartą visiems ir Simui atėjus. Ačiū labai. Ir iki sekančių. Voilà. Viskas offline? Dėkui. Super.